Labas vakaras, mėly bičiuliai, jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena, tokia septemusi, labai gražiai, iš tikrųjų viena iš puikių arenų Lietuvoje. Šių komandų tarpusavio rungtynėse užfiksuotas ir gražiausias praėjusio sezono BCF LKL epizodas. Žemaitis, štai jo. Sugebėjimai matyti komandos draugus, perdavimas Udrui, o čia žaibiška pieno žvaigždžių kontrataka. Stankevičius Udrui ir iš viršaus krauna Antanas Udras po pick and roll'o jų pirmajame kelinyje. Neužtikrintas Kristupo Žemaičio perdavimas. Lekūnas iki galo labai galingai truktelėjo Tomas Lekūnas, bet nepavyksta pelnyti taškuo. Dabar Žemaitis smaginasi po perimto kamulio. Amerikiečiai splitino gynybą Vaitkus, o čia Dagoberto Petia. Puikiai naudojasi savo pranašumais. Tretas. Išmetė sunkų metimą, bet pataikė Džėjus Tretas. Mėgsta, nes tai krepšinį paverčia šakmatais, bet vis dėlto Šiauliai puikiai suimprovizavo, na o čia geras perdavimas Antanui Udrui. Po jos Pasvalio pieno žvaigždės 54, Šiauliai 41, dabar keliaujame į pertrauką. Lekūnas arčiau krepšio ir du taškai. Vaitkus įstrigo, bet suranda vis dėlto Armino Urbutį, gerai. Bena. Oi, koks paslėptas puikus perdavimas Žygimantui Skučiai. Benos reidas labai galingas. Tai nėra didžiulis rūpestis. Galiatkas vagia kamulį. Šulskis pabėga į priekį ir du taškai. Kamulį Ignas Vaitkus su juo. Ir laisvas kelias Ignui Vaitkui iš viršaus. Metimą Vytautas Šulskis. Lekūnas gal ir paskubėjo, bet geriausiai neteisėmi. Gražus čia derinukas. Gražiai kirto. Kabinti bando, avantiūristiškai kamuolį bando kabinti Kristupas Žemaitis, o Džėjus Tritas. Visą mačą iš esmės kontroliavo pasvaliečiai, pirmajame kelnyje truktelėjo į priekį 30-18 ir po to laikė maždaug.